Aš nepasakosiu apie save, jeigu jūs nieko prieš. Todėl, nes aš reikia kiekvienam, manau, kaip ir man, tai kiekvienam žmogui reikia nuolat kovoti su tuo, ypatingai, jeigu esi pakviestas išeiti priekį dalintis, kad tas pasidalinimas netaptų apie tave. Ir kiekvieną sykį, turint, ta prasme, ir žinant savo širdį, aš turiu kovoti su tuo, kad tas pasidalinimas netaptų apie mane. Tai iš esmės yra visiškai nesvarbu, nei ką aš darau, nei kur aš ką darau. Aš noriu, kad šitas tas žodis, to, ko noriu pasidalinti, kad tai būtų apie tai, ką Dievas daro ir ką Dievas sako. Tai jums leidus. Pradėkime maldą. Viešpatie, ne vienas nėra vertas stovėti čia, pats iš savęs, būt tavo akivaizdoj. Bet tu padarai mus vertus iš savo meilės, iš savo malonės per Jėzaus Kristaus kraują. Aš dėkoju tau viešpatį iš visos savo širdies už tai, kad tu pažvelgęs maloniai mus, tai iš tą žemę, ištrauk mus iš tos bedugnės, iš mūsų nuodėmės, išlaisinti iš vergystės, nuodėmės vergystės ir pašaukti į tikrą gyvenimą. Tikrą gyvenimą su tavimi. Karaliu, aš meldžiu, kad tu pateptum dabar mano lūpas, kai dalinsiasi mano mintis, mano širdį. Meldžiu, Dieve, kad nepasakyčiau nieko, kas būtų ne pagal tavo žodį. O jeigu viešpatė nuklysiu į kairę ir į dešinę, kad tu uždengtum ausis ir tavo vaikai negirdėtų viešpatė to, kas yra klaidinga. Viešpatė, jeigu aš dalinsiuosi tai, kas yra parašyta tavo žodį, kad tu nori pasakyti šitiem žmonėm, meldžiu, kad širdis būtų minkštas priimti, kad ausis būtų atviros, Jėzus, tu sakei visą laiką, kas gali, kas turi ausis, te klauso, aš viešpatį meldžiu, kad mes turėtume ausis šį rytą klausyti tavęs. Ne tik klausyti viešpatį, bet ir vykdyti tą, ką tu mums sakai. Duok ramybę viešpatį man, visiems čia esantiems dabar. Vienybę šventojai dvasiai. Priimti viešpatį šitą susirinkimą kaip pašlovinimą. Pašlovinimą tau, nes mes atnešam tai, ką turim. Ir mes nieko viešpatį daugiau negalim atiduoti, tik jis patys yra tau. Mes mylim tave viešpatį ir dėkom tau Jėzaus Kristus vardu. Amen. Čia iš manęs kažkas jau, ne kažkas jau, yra žmonių, kur patraukia per dantį, dėl švarko, visą kitą. Aš galvoju, nu, aš tų švarkų ne tiek daug turiu, ne, ir ne taip daug aš juos, ne taip dažnai nešioju. Bet jeigu jau ateini pas baptistus, tai jau kaip ir progai įsitraukta švarką, nes kitaip nelabai. Nenori būtų pasipiktinių, ten kokį nors pašniurnėjimų, tenais, kad man žiūrėk, jisai negerbė. Čia tribūnus visą kitą. Bet iš tiesų, jeigu labai rimtai, aš galvoju, aš dėkoju, puikiai, kad pakvietėt mane, aš dėkoju, kad jūs kaip bendruomenė mane priimat, nes gali atsistoti čia į priekį ir, nu, kas žino, ką aš čia dabar pasakysiu, gal aš visiškai kokį nesąmonę pasakysiu, dabar čia bus daug tyriančių žvilgsnių, bet taip ir turi būti. Viešpats mums pasakė, kad mes turim žinoti, mes turim supražuoti, mes turim sugebėti ištirti dvasias. Ir aš žinau, kad šitai bendruomeniai žodis yra labai svarbus, tai jeigu ką aš ne taip pasakysiu mane, laisvai gali taisyti, viskas yra tvarkoje. Kai aš galvau, kuo galėčiau pasidalinti, iš karto visą laiką šaudo tokios mintis, man galvoju, tai aš galvoju, va tą reikia išgirsti bažnyčiai. Galvoju, bažnyčia negirdė beveik nieko apie evangelizaciją, bažnyčia negirdė apie tokias užslėptas nuodėmes, apie kurias nepopuliaru ten išnekėti, pornografija, persivalgymas ir ten dar kažkas. Bažnyčiai nepopuliaru šnekėti apie pinigus, kad tie pinigai ne tau priklauso, galvoju, apie tą galima šnekėti, bet iš esmės aš po to pagalvojau save ir supratau, kad taigi, Laurynai, nesvarbu, ką tu nori pasakyti. Tu gal pirma paklaus viešpatės. Ir aš pradėjau melstis ir Dieve, kad duok man kokį nors šiaudą, man kažką parodyk mano gyvenimą, kad aš galėčiau iš to dalintis, kas vyksta mano gyvenime ir kas būtų pagal tavo žodį. Ir kas mane pažįsta, tai nėra keista, kad aš atsistojęs iš priekio labai kažkaip, nu, ar susigraudinu, ar emociškai kažkokia emocija pradeda kilti, bet jeigu taip yra, tai reiškia yra gerai, bet man tai yra ženklas, kad tai yra gerai.
viskas yra tvarkoti. Tai po to reikia tik vis tą tokį, tą emociją nustumti šiek tiek į šalį, kad galėčiau normaliai išnekėti. Ir aš pradėjau melstis daugiau dėl to, iš tikrųjų Viešpatie, kad ne tai, kad duok man kažką, aš galėčiau kitiems žmonėms pasakyti, nes aš dabar jeigu pasakyčiau, tai yra tai, kad Dievas nori, kad aš jums pasakyčiau. Tai iš kur aš žinau, kad taip yra? Aš nežinau. Bet kažką tokio tikro duok man gyvenimą, kad aš galėčiau iš to dalintis. Ir Dievas man davė tą šiaudą, iš kurio aš griebiausi. Ir jisai nebuvo toks labai malonus, jeigu nuoširdžiai pasakius. Kas turi Bibliją, galit, nes aš neturiu ant ekrano jokio teksto, galit atsiversti paskutinį Evangelijos pagal Joną skyrių. Ir aš šiek tiek duosiu prieš istorijas, kas tenai įvyko, ir tada paskaitysiu nuo 15 eilutės iki 22. Evangelijoje pagal Joną, tenai jau į pabaigą, yra rašoma, ir žinot, kad Evangelija pagal Joną yra šiek tiek kitokia, kitaip parašyta, akcentuojanti ypatingai ne tik tą istoriškumą, bet Jėzaus tikslą, tą prasmę, kodėl jis atėjo, Jėzaus kaip Mesijo išraiška, Jėzaus kaip Viešpaties buvimo su mumis išraiška. Ir jau į pabaigą tenais yra rašoma, kaip Jėzus buvęs nukryžiuotas, po to prisikelia trečią dieną, jis pradeda rodytis, pasirodo savo mokiniams. Daugiau negu 500 mokinių iš jis bendrai pasirodo. Ir jau į pačią pabaigą jisai prie Tiberiados ežero pasirodo dar keliems mokiniams, kurių vardai yra tenai surašyti, poro vardų nėra minima. Bet tie mokiniai jo prieš tai su jo buvę išplaukė vėl žvejoti. Jėzus ant kranto jiems vėl sušaukė, sakė, meskit vaikelį į tinklą, į dešinį pritraukė ten daug žuvų ir po to jie pradėjo atpažinti, kad tenais yra Viešpats, kad tenais yra Jėzus ant kranto, kuris taip sako. Ir jie pradėjo pusryčiauti, bet ne vienas iš jų nedryso nieko jam pasakyti, nes jie žinojo, kad tai yra Viešpats. Kartais žmonės klausia tokio klausimo, ką tu paklaustum Jėzaus, jeigu jisai būtų čia? Visų pirma, tai jis yra čia, o kitas dalykas yra, jeigu aš iš tikrųjų pamatyčiau Jėzų, ar ne, tai tikriausiai nebūtų taip, kaip kažkas atsumikumas kalbėjau, kad aš, nežinau, ar patakšnuosiu per veidą, sakysiu, ei draugelį ten ar dar kažką. Tikriausiai aš, nežinau, aš užsidengsiu veidą ir, nu, nežinau, drebėsiu. Tai tie mokiniai, jie nedrįsta klausyti, nes jie mato, kad tenais yra Jėzus, kad tenais yra Viešpats. Ir pasimels Ramūnai, kad aš neverčiu, nes normaliai aš nekėtėjau. Tai jie mato, kad tenais yra Viešpats. Ir toliau Jėzus pradeda kalbėti su vienu iš savo mokinių, su Petru. Nuo 15 eilutės mes dabar skaitom. Papusryčiavus Jėzus paklausė Simoną Petrą. Simonai, Jono sūnau, ar myli mane labiau negu šitie? Tas atsakė, taip, Viešpatie, tu žinai, kad tave myliu. Jėzus jam tarė, ganyk mano avinėlius. Ir antrą kartą Jėzus paklausė, Simonai, Jono sūnau, ar myli mane? Tas atsiliepė, taip, Viešpatie, tu žinai, kad tave myliu. Jėzus jam pasakė, ganyk mano avinėlius. Jėzus darė trečią kartą, paklausė, Simonai, Jono sūnau, ar myli mane? Petras nuliūdo, kad Jėzus trečią kartą klausė, ar myli mane, ir atsakė, Viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myli. Jėzus jam tarė, ganyk mano avis. Iš tiesų, sakau tau, kol buvo jaunas, pats susijuosdavai ir vaikščiojai, kur norėjai. O pasenęs tu ištiesi rankas, kitas tave perjos ir ves, kur nenori. Jis tai pasakė, nurodinamas, kokia mirtimi Petras pašlovinsis Dievą. Tai pasakė, dar pridūrė, sek paskui mane. Petras atsisukęs pamatė iš paskos ateinantį mokinį, kurį Jėzus mylėjo ir kuris per vakarienę buvo prisiglaudęs prie Jėzus krūtinės ir klausė, Viešpatie, kas tave išduos? Pamatys jį Petras tarė Jėzui, Viešpatie, kas šitam bus? Jėzus atsakė, jei aš noriu, kad jis pasiliktų, kol ateisiu, kas gi tau? Tu, sek paskui mane. Ir šitos eilutės, Dievas per šitas eilutės man taip prabilo praėjusio savaitę, nes mes išvažiavom su Amšai Klaipėda, prieš kažkur 3 mėnesių, nešiek tiek vėliau prisijungę. Ir tenais yra jie žiauriai sunku.
pats, nes man pakeisti aplinką nėra. Nėra sunku. Ir aš kaip turiu kažkokią viziją, ne, jai skibus yra lengva, išbūti. Važiavau tenais ir žmonės, kuriuos galima pasiekti, visur yra tų žmonių, kuriuos galima pasiekti, bet kažkodėl vat, norėsiu vat, būtent ten ir taip, nežinau, ar iš Dievo čia vedimo aš negaliu pasakyti, ar čia iš mano nuodėmingumo, kad aš norėjau pakeisti vietą, čia iš ko aš negaliu pasakyti, aš negaliu ant Dievo permesti atsakomybės tos. Bet kadangi buvo taip sunku, aš pradėjau daugiau rūpintis, vat, kaip jai. Kaip jos tas eimas su Dievu, ir jinai seka Dievą, ir kiek jinai seka Dievą, kiek jinai jo pasitikė, ir panašiai, po to tie studentai, su kuriais aš bendrauju, irgi, žiūriu, atrodo visiškai kažkokios keistos idėjos, aš dėl jų jaudinuosi, kaip jie seka Dievą, taip rūpinosi, ir po to Dievas man praeitą savaitę sako, tu sek pasak mane. Ir aš nenoriu pasakyti, kad mes neturim rūpintis bažnyčią ir savo. Mes turim pilną ir eilučių Biblijoje. Aš kaip vyras, aš privalau, Vladas apie tai kalbėjo, aš privalau, man yra Dievo deleguota atsakomybė vesti savo žmoną tikėjimo kelyje. Aš esu dvasinė, jos galva taip parašyta. Ir jinai turi mane sekti iš pasitikėjimo Kristumi. Tai aš turiu tai daryti. Aš turiu savo brolį, sesę, kaip čia irgi pas jūs yra parašyta. Ne? Mes turim mokyti kiekvieną, kad paradigą. Kiekvieną padarytume tobulą Kristuje. Mes privalom tai daryti. Tai parašyta. Bet kai tai užima daugiau laiko negu tavo asmeninis santykis su Dievu, tada prasideda problemos. Nes viskas kyla iš asmeninio sekimo Jėzumi. Petras prieš tai 3 kartus išsigynęs Jėzaus, jisai pasakė, ne, jeigu kas jau ir išsigintų, tikrai ne, aš iki su tavimi iki mirties. Jie sako, tu nežinai, apie ką tu kalbi. Ir Petras tikrai nežinojo, jisai nieko nesuprato. Galiausiai ne tik Petras, bet visi Jėzus mokiniai, kai jis buvo vedamas nukryžiuoti, jo išsigynė. Dabar šlovingai Jėzus prisikėlęs viešpas pasirodo Petrui ir atstato jį. Jisai 3 kartus paklausė, ar tu mane myli, ir Petras nesupranta, kodėl. Mes prisimenam, kad Petras 3 kartus išsigynė. Ir Petras ir Jėzus parodo Petrui ne tik gailestingumą, nes gailestingumas yra gauti tai, ko tu nenusipelnėjai. Tai yra negauti tai, ko tu nusipelnėjai. Mes padarom nusikaltimą, mes turim būti už tai nubausti, mes nesam nubausti, tai yra gailestis. Bet Petrui yra parodoma malonė. Jis ne tik negauna tai, ko nusipelnė, bet jis įgauna žymiai daugiau. Jis įgauna Jėzaus malonę, jo santykis, jo pasitikėjimas yra atstatomas. Ir jisai ne tik sako, kad tau yra atleisti, bet ganyk mano vėlės, jim yra patikima atsakomybė. Po to ateina ta vieta, kur gal mums nėra labai patogu kalbėti kartais. Jėzus sako Petrui, kad tu turėsi numirti va tokią mirtim dėl manęs. Taip vieną kartą išsigandai, bet tu to negalėsi išvengti. Tas santykis yra atstatytas, pasitikėjimas yra atstatytas, bet dabar va tu tokį mirtim turėsi mirti dėl manęs. Ir Petras įdomys, jis nieko neatsako, jis supranta tikriausiai, bet jis nieko neatsako toj vietoj. Ir jis iš karto nusisuka, gerai, aš, o kaip anas? Tas, kur iš paskos eina. Ir Jėzus sako, ne tavo reikalas. Kas su to, ką aš noriu su to padaryti, aš padarysiu. Tu sek paskui mane. Ir mes, kaip krikščionis ir aš pats, labai dažnai taip darom. O viešpatė, kas su tuo? O Jėzus sako, nesvarbu, tau neturi rūpėti, kas su tuo. Tu, sek paskui mane, pirmiausia, pasirūpink šito santykiu ir iš tos viskas, visa kita iš to įsilieja. Ir mes, tie, kurie jau esam pasirinkę sekti Kristum, ne? Mes, kaip čia yra toksai momentas, aš įsivaizduoju, nežinoma, tokia atėjo palyginimas kaip santokos aspektas. Ypatingai dabar mes aušus susitokiam prieš beveik 6 mėnesius. Santoka, ne, yra, nežinau, populiariai kultūrai tai yra sutartis, iš esmės tai yra sandora. Ne, tai yra sandora tarp dviejų žmonių. Ir tu taip, tu eini į tą sandorą ir aš jau esu tapęs aušos vyru, aušai yra tapusi mano žmona, bet čia nėra pabaiga. Čia yra tik tais pradžia viso to, kas bus. Kai mes einam į santykį su Kristum, čia ne pabaiga.
Mes galim likti patenkinti su, mes esam išgelbėti, taip. Galim likti patenkinti to ir reikia mums to džiaugtis, bet čia ne pabaiga, broliai seserys, čia tik pradžia. Mes pažinom kažkokį Kristų, kaip aš pažinau kažkokią Aušrą, kaip mes susitokėm. Bet aš nuolat mokosi ją pažinti. Ar mes pažįstam Jėzų tokį, koks jis iš tikrųjų yra, ar tokį pažįstam, kokį mes vieną kartą sutikom savo gyvenime ir viskas? Ar mes nuolat norim sužinėti daugiau, koks jis yra ir siek tokį jį, koks jis iš tiesų yra? O ne savo patogų Kristų. Ne tą, kuris tik nori mumis palaiminti, bet tas, kuris kviečia į mirtį dėl jo. Ne kiekvienas gal mes mirsim dėl Kristaus. Jis žino kiekvieno mūsų širdis, bet aš pats, kadangi aš atėjęs iš tokio, sakykim, mokymo, Kristus nepažinau iš daugiau tokio darbais orientuoto, ne, kad tipo, daryk ir gal tu gausi. Čia nėra evangelija. Ir po to, kai aš patyriau Kristaus malonę ir meilę, aš jaučiausi labai išlaisvintas. Man buvo didelis išlaisvinimas, bet kuo toliau aš susiduriu su žmonėm jaunais, kurie gal kitokį mokymą girdėjo. Tai jiems gyvenimas dėl Kristaus praktiškai nieko nebereiškia. Reiškia malonų ir patogų gyvenimą, nes aš esu išgelbėtas jau. Ir aš žinau, kad kai kurie žmonės man gali sakyti, kad aš kalbu apie kažkokį, nežinau, kaltės žinę nešu. Ir jeigu aš pasakau kažką, kas yra ne čia parašyta, taisykit, prašau, visai dabar mane pertraukit, sakykit, kad taip nėra. Bet jeigu aš kalbu, kas čia yra parašyta, ar ką Jėzus sako, mes negalim to ignoruoti. Malonė yra didelė ir didesnė už bet kokią mūsų nuodėmę. Klausimas yra, ką mes galvojam apie tai. Kokia yra mūsų perspektyva Kristaus. Ar ta malonė, kokia jisai mums parodė, jinai yra kažko verta ar ne. Ir mes niekad nebusim tobuli žmonės, aš ne apie tai kalbu. Ir aš norėsiu toliau gal kalbėti apie tai, kokios yra kliūtis visam šitam. Bet mūsų nuostata, kurią kiekvieną dieną reikia taisyti, kiekvieną dieną taip pas Kristų ir prašyti, kad jisai pripildytų tas mūsų širdis to troškimo gyventi jam. Ir pažinti tokį jį, koks iš tiesų jisai yra. Ir mes kažkada vieną dieną pažinę Kristų ir Jonas savo prieškimės ir mums kviečia grįžti, sako, pas savo pirmąją meilę. Mes jau privalom grįžti pas tą pirmąją meilę ir ne tik grįžti, bet ir toliau pažinti kaip santykį, toliau pažinti, toliau aukti tame santykyje, toliau aukti toj meilėj. Mes turim savęs irgi paklausti, kai mes susitikom su prisikėlusiu Jėzumi, kaip tai atrodė ir prisiminti tą pirmą meilę. Čia Jėzus sako Petrui, kad tu privalai paskaičiuoti kainą. Ir mes turim būti atsargus, ypatingai tie, kurie praleidžiam daug laiko kalbėdami su kitais žmonėm apie evangeliją, kad neduotumėm pigios evangelijos. Kad tai yra, kad viskas yra apie tave, kad Jėzus tik tai tave myli ir viskas bus tvarkoti, tik tai patikėk. Jėzus taip nedaro, jis sako, meilė yra nesuvokiama, jinai yra nežmoniška meilė, tokios, kokias nei vienas žmogus mums niekad negali pasiūlyti. Malonė ir atleidimas yra nesibaigiantis. Ir Jėzus žino mūsų širdis. Bet jis sako, paskaičiuo kainą. Bus kaina, kurią kiekvienam iš mūsų teks mokėti šitam gyvenimui. Bus kaina kažkokia. Mes turim Viešpaties pažadus, kad nieks neišplėš mūsų iš jo rankos. Bet taip pat yra sakoma, kad tiek, mes neturim troškimo gyventi dėl Jėzus, mes įsigelbėsim, mes busim išgelbėti, neįsigelbėsim. Bet lyg tai per ugnį, su dūmo kvapu, įeisim tas Viešpatį. Aš nenoriu ateit svilančiais drabužiais pas Viešpatį. Petras susitinka su prisikėlusiu Jėzumi, kaip kai kurie arba daugelis iš mūsų. Aš nežinau jūsų istorijų, nežinau ir nesiruošiu vertinti. Jis susitinka, kaip sakau, kai kurie ar daugelis iš mūsų su prisikėlusiu Jėzumi. Ir jis įsekė prieš tai Jėzum, bet jisai paliko jį sunkiausių momentų. Prisikėlęs Jėzus įragina, žinau, jis sako, sek mane. Po to mokiniai gauna šventąją dvasę. Jėzus žino, kad mes nepajėgus esam patys sekti Jėzumi. Mums neįmanoma yra. Mes negalim iš savo jėgų patys. Bet Viešpats duoda šventą dvasę, duoda pagalbininką, duoda godėją, iš kurio mes tik esam įgalus sekti Viešpatį. Nes
arba tokią žinę girdint dabar, arba šiaip apskritai mąstant man apie savo gyvenimą, aš labai esu greitas pradėti sekti Jėzumi iš savo jėgų, savo pastangom. Ir kiekvieną kartą nusiviliu. Ne vieną kartą nėra išėję. Visą laiką nusiviliu, nusimenu, jaučiuosi kaltas, be atleidimo. Ir taip nėra, Viešpats siūlo atleidimą, bet jis sako, tu pats negali, bet aš tau viską dariau, kad tu mane galėtum sekti. Kartais man žmonės sako, bet aš esu nevertas. Aš sakau, čia ir yra esmė. Čia ir yra esmė, mes neverti, bet Viešpats iš savo meilės duoda viską, ko mums reikia. Nėra tokio krikščionio kaip bedvasis krikščionis. Kai aš klausiu žmonių, kas padaro žmogų krikščionimi, jis visokių išgirstų atsakymų. Iš esmės, ką Jėzus sako, jis sako, kai kalba su Nikodemu Evangelijoje pagal Joną 3 skyriui, jis sako, kad niekas nematys Dievo karalystės, jeigu nebus atgimęs iš vandens ir dvasios. Niekas. Ir jis prižada mums padarius pasirinkimą. Supratus tą kainą, kartais geriau suprantam, kartais blogiau, jis duoda tą pažadą, kad atgimdys mus iš savo dvasios. Ir čia jau gali būti teologiniai jau disputai, kada ta dvasia, dvasinis krikštas, tik ne prieš, vandens krikštą po, kaž per, ir čia ne tai yra svarbu. Svarbu yra tai, kad Viešpats duoda viską, ko mums reikia, kad galėtum jį sekti, jeigu mes esam pasirengę save jam atiduoti. Ir yra trys dalykai, bent jau su kuriais mes kovojam. Pasirinkę tą sekimą Jėzumi. Tai yra pirma, mes einam prieš save, prieš savo kūną, prieš nuodėmę. Antra, mes einam prieš kultūrą. Trečia, mums gali atitekti prieš kitus krikščionis. Aš paaiškinsiu, ką aš turiu omeny. Kaip sakiau, tas įėjimas į sandorą su Jėzumi, apie kurią prieš tai brolis kalbėjo. Mes toj sandoroj esam gavę Dievo pažadus, kad niekas neišplieš mūsų iš jo rankos taip pat. Bet tai yra tik tais pradžia. Ir kaip Paulius sako, aš žinau, aš širdį geriuosi Dievo įstatymu ir aš žinau, ką reikia daryti, bet aš niekad nesugebu to padaryti. Ir ką aš noriu daryti, aš to nepadarau, ko nenoriu nuolat darau. Bet tai ne aš darau nuodėmė gyventi manyje. Ir mes pasirinkę sekti Jėzumi, mes nuolat su to ir jūs susidurėt. Daugelis iš jūsų gyvenat su Kristu žymiai ilgiau negu aš. Aš susitikau su Jėzum, prisikėlus Jėzum prieš 2 metus, šiek tiek daugiau. Bet tai yra akivaizdu, kad mes turėsim kiekvieną dieną kovoti prieš savo kūną. Aš noriu geriau pavalgyti, aš noriu geriau apsirengti, aš noriu geriau gyventi, aš noriu to ir ano. Mes turim klausti, ką Viešpats nori iš mūsų. Ir gal jis nori mums duoti geresnį maistą, gal jis nori mums duoti geresnį būstą. Bet klausimas pirmiausiai eina jam, o ne mums patiem, ko mes norim. Antra, mes einam prieš kultūrą. Reklamos, televizija, kiti žmonės, kurie jomis supa, sakys, taigi nesąmonė. Kodėl tu tokį darbą renkiesi? Kaip man būdavo, klausim, niekas nesuvokė, iš viskai, aš atėjau, Viešpats pašaukė, tikiu tarnauti, Agapį, niekas nesupranta, ko tu ten eini. Apskritai, niekas nesupranta, nei ką tu dirbi, nei ko tu tenai eini. Nieko nėra. Nei gero atlyginimo, nei statuso, absoliučiai nieko nėra. Kam tau tenais eiti? Tai tu eik. Ir nuolat bombarduoja tokiu mintim. Ir tu turi nepasiduoti, privalai nepasiduoti iš Jėzus malonės. Kažkas dabar, kur, nežinau, jaunesni, ar ne, tenais. Kodėl tu, nežinau, kodėl neini tenais į vakarėlį su mumis, kodėl tu negali su tuo vaikinu tenais draugauti ar su anuo. Tie, kurie jau yra šiek tiek vyresni, darbo gal klausimai, kodėl tu, o ką tu dirbi? Mes kalbėjom su Evu prieš tai iš tikrųjų, man žinau, kad žiauriai įstrigo, ką tu jis pasakė. Kad kol mes mokomės, kol mokės mokyklai, ką tu studijuosi? Kai studijuoji, tai klausimas pagrindinis yra, ką tu dirbsi? Kai dirbi, pagrindinis klausimas, ką tu dirbi? Kai pabaigi dirbti, ką tu dirbai? Bet taip mes, mums kultūra sako, tavo identitetas yra tame, ką tu darai. O Jėzus mums sako, tavo identitetas yra ne tame, ką tu darai, o kas esu aš. Ir kas tu esi manyje. Ne ką tu dirbi, ne kiek tu uždirbi, ne kaip tu atrodai.
O kultūra nuolat sakys, ne, ką tu dirbi, kiek tu uždirbi, ką tu veiki. Šitas gyvenimas yra žiauriai trumpas, nors mums taip atrodo, nes kadangi mes vieną tik visi gyvenam, tokį, šitam kūne, mums jis atrodo be galo, nežinau, nesibaigintis amžinas, bet mes iš tikrųjų žinom, ta mirimo statistika yra 100%, nu daugmaž dabar aš nežinau, gal įrodymai rodo, kad miršta žmonės, ne? Gal čia mes gyvensime ilgiau, ta prasme šitam kūne, aš nežinau, gal čia kažkas pasikeis, bet šiaip statistika patikima rodo, kad miršta žmonės. Ir kas tada? Ir viešpats mums kviečia gyventi gyvenimą, kuris yra matuojamas amžinybės perspektyvai, kas ten, o ne kas čia. O kultūra sakys nuolat, ne, kur tu dirbi, kiek tu uždirbi, ką tu veiki. Kai susitinki, tau kalbos pagrindinės yra su tais, kurie nepažįsta Kristaus, apie darbą ir apie laisvalaikį. Viskas, apie ką daugiau šnekėti. Bet kas yra įdomiausia, trečias dalykas, su kuriuo mes susidursim, tai yra kiti krikščionys, kurie bandys atitraukti mumis nuo Kristaus kartais. Čia atrodo nesąmonė, bet taip vyksta. Sakys, gerai, tai tu normaliai, tu eini į bažnyčią, tai viskas yra tvarkoj, bet nu kam tiek daug laiko praleisti Biblijas, kaip kam tenais reikia eiti liudyti, tiek daug, nu nereikia tai fanatiškai, normaliai, ta prasme, tikyti kiek, ir viskas yra gerai, tai nu užtenka, taigi turi dar savo laiko daugiau paskirti tam, tenai savo polisui, savo šeimai, ir tai yra tiesa, aš nesakau, kad taip nėra, ta prasme, visiškai, bet apskritai, kad ne, nu Kristus turi būti vienam lygi su visais. O taip nėra. Kristus sako, labai aiškiai, aš kaip pradėjau žiūrėti į lūtes, kaip Biblijoje ką kalba apie sėkimą Jėzumi, tokie šūviai viens po kito. Ta prasme, jūs susikiršinsit su savo šeimom, būsit nekenčiami dėl manęs. Aš miriau dėl jūsų, dabar jūs darykit taip, ta prasme, kaip aš jums rodau, tokį pavyzdį, kokį duodu. Paneikit save, pasiimkit savo kryžių. Kas vertina savo tėvą, motiną, dukrą, sūnų, žmoną labiau negu mane, nevertas manęs. Ką mes kalbam. Ir mums ypatingai reikia kovoti ir prieš tai, kad ne, aš suprantu, ne, kad brolis, sesė, ką sako, bet jeigu sako netiesa, mes privalom klausyti Kristaus. Jeigu sako tiesa, mes privalom įsiklausyti, irgi yra rašoma žodį, kad mes turim priimti pamokymą vertingą, išmintingą. Bet jeigu sako netiesa, mes negali klausyti. Ir mes dažnai galim sakyti gerai, pavyzdžiui, aš esu krikščionis ir šitas žmogus yra krikščionis. Bet pažiūrėk, kaip aš gyvenu, ta prasme, arba kaip rengsiu, kaip jis, tai va, jis nusipirko ten namą arba būtą, jis gali įsigyti, o aš negaliu, kodėl aš tada turiu tiek daug pinigų atiduoti, sakykime, bažnyčią, aš jau pataupyčiau daug, aš galėčiau gauti. Arba jis tik važinės tokią mašiną, kodėl aš negaliu važinėti tokią mašiną, jis irgi krikščionis, jis irgi seka Jėzumi. Aš sakau, ne, mes negalim taip galvoti. Negalim, mes turim sakyti, ką Jėzus nori, kad aš daryčiau, aš, nes aš seku Jėzumi pirmiausiai. Ir kiekvienas iš mūsų mes duosime apyskaitą. Viešpačiui atėjo prieš jį, ką mes padarėme, mes už kitą neduosime apyskaitos. Aš duosiu dar apyskaitą, kaip aš vedžiau savo žmoną. Tie, kurie yra bažnyčiai vadovai, duos apyskaitą, kaip jie vedė bažnyčią. Yra atsakomybė, su kiekviena privilegija atsakomybė. Bet mes turim visą laiką savęs pirmiausiai klausyti, ne ką kiti krikščionys daro, bet ką Jėzus daro ir ką Jėzus nori, kad aš daryčiau. Ir sekimas Jėzumi, aš galvoju, dar gali būti, na, aišku, ne tik į dvėlį skiriamas, bet yra du dalykai. Tai sekti Jėzumi reiškia eiti ten, kur jisai deda. Ir antras dalykas sekti Jėzumi yra būti tokiu, kokiu Jėzus buvo. Vienas iš pavyzdžių, kaip man yra nuostabu, kaip tarp Senojo ir Naujojo Testamento yra koksai didelis sąryšys, kai devintam skaičių knygos skyriui, kas norit, galite atsiversti. Nuo 15 eilutės yra rašoma. Ta diena, kai buvo pastatyta padangtė, debesis atdengė padangtę, sandoros palapinė. O nuo vakaro lygi ryto jis buvo viršum padangtės tarsi ugnis. Tai būdavo nuolat. Dieną jie dengdavo debesis, o naktį pasidarydavo tarsi ugnis. Kai tik debesis pakildavo nuo padangtės, izraelitai leisdavosi kelionui ir toje vietoje, kur debesis sustodavo, įsirengdavo stovyklą. Viešpačiui įsakius, izraelitai iškeliaudavo ir viešpačiui įsakius, įsirengdavo stovyklą, kol debesis laikydavosi viršum padangtės, kol jie pasilikdavo stovykloje. Net jeigu debesis pasilikdavo viršum padangtės daug dienų, izraelitai paklausdavo viešpačiui ir nekeliaudavo.
Tačiau kartais debesis pasilikdavo viršum padangtis tik keletą dienų. Viešpatės įsakymų įstatydavosi palapines ir viešpatės įsakymų iškeliaudavo. Kartais debesis pasilikdavo tik nuo vakaro iki ryto. Kai debesis pakildavo, ryto metai jie leisdavosi kelionin. Dieną ar naktį, kai debesis pakildavo, jie iškeliaudavo. Ar porą dienų, ar mėnesį, ar ilgesnį laiką, debesis lūkuriuodavo viršum padangtės. Izraelitai pasilikdavo stovyklą ir neiškeliaudavo. Bet kai tik jis pakildavo, jie leisdavosi į kelionę. Viešpačių įsakius jie įsirengdavo į stovyklą ir viešpačių įsakius leisdavosi į kelionę. Jie laikėsi viešpatės įsakymų, paklusdami viešpačių per Mozę. Izraelitai, kai buvo dykumoj, viešpat su jais ypatingu būdu buvo. Buvo viešpatės palapinė ir viešpats dienos metu būdavo kaip debesis virš palapinės, nakties metu būdavo ugnies stulpu. N.T. Wright'as, kuris yra teologas ir istorikas, anglikonų bažnyčios kunigas, jisai yra parašęs tokią knygą, kurią dabar aš skaitau, vadinasi Jėzus iššūkis. Ir jisai meta iššūkį mums, kaip krikščionius, pamatyti Jėzų daugiau tokį, koks jis iš tikrųjų yra, ir nelikti prie to, kokį mes esam susigalvoję. Jisai kalba apie tai, kad vienoje vietoj, kad Jėzus ateimas į žemę, kaip buvo prieš tai, Senojo testamento laikais, Dievas buvo su izraelitais viena forma, vienokiu būdu ne viena forma, bet jo buvimas buvo išreikštas tame, toje palapinėje tame, o debesis stulpė ir ugnies stulpė. Kai Jėzus atėjo, Dievas būna su mumis ypatingu būdu per Jėzų. Po Jėzaus dabar Dievas yra su mumis ypatingu būdu per šventąją dvasą. Ir man tokia paralelė iš karto susirišo, kaip aš apie tai mašiau, sekimas Jėzumi. Izraelitai, būdami dykumoje, kad ir kokie jie buvo žiauriai nepaklusnus. Daug kartų nusisukdavo nuo Dievo, bet Dievas rodydavo malonę, nuolat jiems patraukdamas juos prie savęs, bet netoleruodamas nuodėmes. Ir tenais mes skaitom, bet šitam skyriui mes skaitom apie izraelitų įsipareigojimą savo Dievui. Jie pasidarydavo stovyklą, keliaudami dykumoje. Ir kiek laiko, nesvarbu, kiek laiko būtų tenais viešpaties artumas, kai jisai pakildavo, jie viskai greitai susirinkdavo ir sekdavo paskui jį. Nesvarbu, dieną, naktį, po dviejų dienų, po mėnesio, po metų, jie iš karto viską susirinkdavo, reidavo. Ir kur viešpaties artumas sustodavo, jie ten būdavo iš karto. Iš karto padarydavo stovyklą ir ten laukdavo. Aš galvoju, argi yra kitaip mums su Jėzumi. Ar mes gyvenam savo gyvenimus įsikibę, kaip mes norime, ir čia mes tik tai būsim, ir tik tokie, aš nekalbu apie fizinį vien tik buvimą, bet apie savo asmeninį augimą. Taip pat, ar mes esam pasirengę, kai viešpats išeina į priekį, mes sakom, ne, aš viską susirinksiu ir aš seksiu tave, nesvarbu, kur tu eisi. Ir kiek tu laiko būsi, kiek tu laiko norėsi, kad aš būčiau. Ir kur tu eisi, aš eisiu su tam visą laiką, visur. Tai aš meldžiuosi, kad viešpats man duotų tokią malonę, kad aš sugebėčiau taip jo sekti, ir tikriausiai nepavyks. Mes žinom, kad šitam gyvenime, šitam kūne mes nebūsim ištobulinti iki galo. Ir čia yra faktas, ir mes negalim savęs pliekti nuolat. Bet klausimas yra, ar mes to trokštam, tiesiog ar mes giliai širdį trokštam to. Nors ir nuolat nepavyks, ir viešpats mumis kels iš savo malonės ir meilės sakys, pareik, aš tau duosiu, jeigu pareik. Mus atstatys kaip Petrą, kai mes jo įsižadėsim. Bet klausimas, ar mes turim tą troškimą ir mes priimsim tą pakėlimą. Ir kitas dalykas yra tapti tokiu kaip Jėzus. Yra sekti Jėzų. Sunkiai silutės, kaip parašyta, būkite tobuli, nes aš esu tobulas, tokie šventi kaip Jėzus. Ką tai reiškia? Arba tas, kurie myli mane, nenusideda. Mes faktas yra, visi nusidedam. Aš manau, čia nekalba apie tai, ar iš tikrųjų tai įvyks, nes viešpats žino, kad tai tikrai įvyks. Bet mūsų širdies nuostata, ar mes norim sugrįžti prie to, ar mes norim iš tikrųjų būti tokie tobuli kaip Jėzus, ar mes trokštam to, kad viešpats mums padėtų, ar mes priimam jo atleidimą, kai taip įvyksta ir tada sakom, ne viešpatė, pakelk mane, aš noriu su tavimi eiti, noriu tapti toks kaip tu. Kai aš dirbu su studentais, daugiausia, dažniausias paprieštaravimas prieš Dievo egzistavimo, kuris yra visiškai nelogiškas, absoliučiai loginiam lygmenyje, bet tai parodo kažką apie bažnyčią, kad niek. Pirmiausia, argumentas yra ne prieš tai, ar Dievas egzistuoja, koks nors filosofinis, teologinis, ar dar kažkas, bet pažiūrėk, ką daro krikščionis. Ir tai pasako kažką apie bažnyčią.
kaip mes, kaip krikščionys, gyvenam savo gyvenimą, jeigu pirmiausias dalykas, kas šauna kitiems žmonėms į galvą, pagalvojus apie krikščionį, apie Dievą, tai yra krikščionis, kuris pasielgė kažkaip ne taip su juo, arba kuris gyvena dvilypį gyvenimą, kuris yra veidmainis. Tai kažką pasako apie bažnyčią. Bet bažnyčia kaip ir valstybė, ne, kai žmonės dažnai sako, va valstybė, tai man to nedavė, valstybė tokia yra makė. Žmogau, tai tu dalis valstybės, valstybė iš žmonių susideda. Tas pats, pas mus bažnyčia, bažnyčia tokia nokia, bažnyčia tas, žmogau, tu dalis bažnyčios, tu sėk Jėzumi. Jeigu mes pirmiausia sėktume Jėzumi patys ir bažnyčių pradėtų keisti dalykai. Turint visą tai omeny, ir dar vienas dalykas, kur maža būtų viso to, kas mums trukdo, ir yra pilna kliūčių. Dar yra mūsų sielų priešas, kuris ateina ir daro bairius, liaudiškai pasakant. Ta didžiausia kova pas mumis vyksta čia, iš tikrųjų, net ne realybėj kažkur, bet va čia. Ir Šėtonas, aišku, jis nėra Dievas, jis negali būti visur, jis yra vienoje vietoje vienu metu, jis negali ateiti kiekvienam iš mūsų ir meluoti. Tai neįmanoma yra. Bet yra tas dvasinis pasaulis. Ir žinau, galima kartais su bažnyčiu taip kalbėti? Tai yra tas dvasinis pasaulis, ne, kurisai mums tikslas yra mūsų išplėšti ir atplėšti nuo Jėzaus, jeigu ne visam, tai bent laikinai, bent jau trumpam. Kad mes pradėtum gailėti savęs, kad pradėtum jaustis tokie kalti, kad negalim gauti jokio atleidimo, kas nėra tiesa. Ir kai viskas yra gerai, mūsų gyvenimus atsiranda koks nors vienas dalykas, kur vis tiek mes atrasim, kad kažkas yra ne taip. Ne mūsų mintis. Ne iš mūsų ateina. Jis yra silpna vieta, kaip mumis pargriauti, ten, kur nesvarbu, kas tai galėtų būti. Įsitraukimas per didelis visiškai pagalvomas, kad tu išgelbėsi visus žmonės, kad tu esi Dievas. Apatija ir pasyvumas, kai tu nieko nedarai. Norėjimas daugiau pinigų, kai tai taip viską turi. Atrodo pakankamai išgyventi. Puikybė, atsistojus čia į priekį kalbėti ir sakyti, kaip aš fainai galiu pakalbėti. Visą laik kažkas atsiras. Visą laik per kažkur mes kiekvienas iš mūsų turim tą silpną vietą, per kurią ateis ir mumis durs kiekvienas iki. Ir mes privalom suprasti, kur jinai yra. Privalom suprasti ir iš Dievo malonės kovoti, dvasinę kovą, nes tai yra kova, tikėjimo epitetai, kurie randami žodį. Ne vienas nėra lengvas. Maratonas. Kova. O mes norim, kad viskas valio, judami prieki, kaip ant eskalatoriaus. Atsistoji ir Jėzus traukia tai viskas. Nėra taip. Nėra taip. Ir jeigu mes kuo greičiau mes savo tai pripažinsim, tau mums bus paprasčiau. Krikščionį man dažnai irgi išgirstu, va, tu tiki, nes tau yra lengviau. Patikėk, man buvo žymiai lengviau prieš tai. Klausimas yra, kokį tu tą gyvenimą nori gyventi. Mes nešam jungą kiekvienas. Tikim, netikim, mes nešam tą jungą. Bet Kristus sako, mano jungas yra lengvas ir mano našta yra lengva. Neįmanoma tą jungą nenešti. Bet tik tais, jeigu mes ateinam pas Kristų, tik tais tada mes galim nešti tą naštą, nešti tą kryžių, bet ne iš savęs, o su Kristaus malone, atleidimu ir jo meilė. Viešpatie, steinam pas tave dar ir dar kartą, pripažindami tave kaip karalių, kaip mūsų viešpatį, kaip mūsų valdovą, kaip mūsų gelbėtoją. Ir Dieve, tavo kaip yra parašyta, kai kurie iš tų, kurie tavęs klausėsi, kai išgirdo kietą žodį iš tavęs, atsitraukė nuo tavęs, nes nenorėjo. Norėjo stebuklų, norėjo maisto, bet nenorėjo tavim sekti, kai yra sunku. Viešpatie, aš meldžiu, kad mes suprastumėm, kad iš tikrųjų yra sunku. Ir tai supratę. Gyventumėm džiaugsmingą gyvenimą, pakėlę akis į tave, nes yra parašyta, kad mes džiugausim, mes turėsim tą džiaugsmą, mes turim tą išgelbėjimo džiaugsmą, mes galim iš vis šokti gatvėse, šiandien supratę, kokia yra meilė tavo, kokia yra tavo malonė.
Dieve, duok mums jėgų bėgti tą maratoną, tą gerą tikėjimo kovą iškovoti iki pat galo, dirbti tame savo išgelbėjime. Ne dėl darbų mes esame išgelbėjami Viešpatie. Neleisk mano broliams seserim išgirsti tai. Mes esame išgelbėjami tik tavo malonė ir tik tai tikėjimu, ir tai yra tavo dovana. Nieko nepriklauso nuo mūsų. Bet tai yra tik tai pradžia. Mes jau esam viską Viešpatie iš tavęs gavę. Mes meldžiam, kad tu duotum mums, kiekvienam atskirai, kaip bažnyčiai, jėgų, kad tu pripildytum mūsų savo šventosios dvasios. Ir kad mes galėtum Viešpatie sekti tavim. Kad ir klupdami, bet prašydami tavo malonės ir tavo atleidimo, kibdamiesi tave, laikydami tave aukščiau visko. Norėdami tau šlovę atnešti, atsisakydami savęs Viešpatie, kad ir kaip tai būtų sunku. Bet tavo meilė yra didesnė už visą tai. Tavo meilė yra didesnė už mūsų nuklydimą, kaip šiandien ir meldės ir dainavo, tavo meilė yra didesnė už visą tai Viešpatie. Aš meldžiu Dievą, kad mes supratę tą meilę. Kai ta sėkla, kuri pasėta iš mūsų, į mūsų širdis, kad jinai gavusi šaknis Viešpatie, kad jinai duotų tikrą vaisių. Ir mes tą tikrą vaisių galim nešti tik tais iš tavęs ir būdami su tavim. Tas vynmedis mes tik tai šakelis Viešpatie. Mes prašom daugiau tavo malonės, tu pažįsti mūsų širdis Viešpatie. Duok šiandien pagodos tiem, kuriem reikia pagodos, kuriem reikia patirti atleidimą Viešpatie. Išliek savo atleidimą jiems, savo malonę, savo meilę. Kuriam reikia Viešpatie iššūkis, kad būtų mėgsta šiandien. Paragink. Pakvies sek manim iš naujo, kaip pakvietė Petrą. Mes norim gyventi dėl tavęs, Dieve. Šlovinam tave, garbinam. Meldžiam visą šitą. Per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Amen.